Anykščiuose vyks Lietuvos plaukimo federacijos taurės varžybos. Jose varžysis net pustrečio šimto plaukikų. Geriausiems šalies plaukikams tai bus kontrolinis startas prieš gruodžio pradžioje vyksiantį Europos čempionatą trumpame baseine. Šiai dienai yra užsiregistravę 261 dalyvis iš 13 Lietuvos klubų. Ir varžybose dalyvaus visi šiuo metu Lietuvoje esantys geriausi Lietuvos plaukikai. Kaip tik šiandieną 4 plaukikai grįžta iš Aukštikalnių. Ir varžybose dalyvaus ir Giedrius Titenis, ir Danas Rapšys, kurie jau turi olimpinius kelialapius iškovoję. Dar neaišku, ar Europos čempionate dėl traumos galės varžytis olimpinė čempionė Rūta Meilutytė, kuri prieš mėnesį patyrė rankos traumą. Vykdomasis komitetas yra patvirtinęs 8 plaukikų sąrašą, bet galutinai dar nežinome, ar mūsų pagrindinė plaukikė Rūta Meilutytė, jinai ar dalyvaus Europos čempionate ar ne. Jos ranka gyja šiek tiek lėčiau negu iš pradžių buvo prognozuota ir tiesiog dar yra kelios dienos terminas, kada mes galim pasakyti, tai mes galutinio atsakymo iš jos trenerio Džono Rudo dar nesame gavę. Manau, kad iki Rio olimpiados ta trauma tikrai jokių padarinių nebus jos. Bet ar visas pasirengimas nenukentės, irgi sunku pasakyti. Vienas plaukimo federacijos vadovų sako nenustepsintis, jeigu dar prieš Europos čempionatą dopingo skandalas sudrebins ir Rusijos plaukimą. Šią savaitę didžiulis dopingo skandalas sukrėtė Rusijos lengvąją atletiką. Norim uždrausti visiems dopingų susitepusiems, bet valdžios dangstomiems Rusijos lengvatlečiams dalyvauti olimpiadoje. Kaip matome, čia turbūt nėra vienos sporto šakos klausimas, konkrečiai lengvosios atletikos. Čia jeigu jau dopingas yra valstybės reikalas, valstybės, galima sakyti, prioritetas, ar kaip čia pasakyti, tai manau, kad tas liečia ir kitas sporto šakas. Aštri tema ir spekuliuoti labai nesinori. Manau, kad visa čia yra ne tik tai lengvosios atletikos, dviračių sporto ir plaukimo sporto, bet apskritai viso sporto problema ir jeigu prasidės visos diskvalifikacijos, tai vargu bau ar iš viso kažkam tekt atstovauti olimpinėse žaidynėse ir kaip tada visas tas procesas atrodys, jeigu bus grąžinami medaliai po tam tikro laiko, tai čia tiesiog labai labai didelė sumaištis, kuri aišku sportui garbės nedaro. Pastaraisiais metais diskvalifikacijų už dopingo vartojimą sulaukė daug Rusijos plaukikų, tarp jų ir pagrindinė Meilutytės varžovė Julija Jefimova. Lietuvos futbolo įvaizdį sieks pataisyti šalies jaunimo rinktinė. Penktadienį Vilniuje vyksiančiose Europos čempionato atrankos turnyro rungtynėse su Airija Lietuvos rinktinėje rungtyniaus visi geriausi jaunieji šalies futbolininkai. Tarp jų ir nacionalinėje rinktinėje jau įsitvirtinę Lukas Palvis ir Vykintas Slivka. Todėl tikimasi, kad pagaliau pavyks nutraukti 5 pralaimėjimų seriją ir įmušti pirmą įvartį atrankos turnyre. Vienas lyderis bet kurioje komandoje, kaip sako pusė komandos, o jeigu jų yra 3 ar 4, kurie sustiprina, tai čia nei kalbėti, nei klausti nereikia, kad tikrai jie sustiprins. Ir tikiuosi iš jų labai didelės pagalbos ir pagaliau įmušim galbūt įvartį ir pasieksim teigiamą rezultatą. Tikrai suprantam, kad tai yra labai labai svarbios varžybos, tikrai ne tik mum ir aplamai visam Lietuvos futbolui, dabar tikrai manau per dešimtmetį didžiausią krizę ir reitingai ir viską. Tikrai sakau, galiu pažadėti, kad viską aikštę atiduosim, visus airius peržiūrėsim, taktiką padarysim ir tikrai mus tenkins, tik pergalė lygis mums netinka. Rezultatyviausias Danijos čempionato futbolininkas Palvis pripažįsta, kad Olborgo klubas neiti nori išleido Lietuvos jaunimo rinktinę. Tačiau atsisakęs papildomos atostogų savaitės, puolėjas su didžiuliu noru grįžo į Vilnių ir sieks kartu su komanda pakeisti nuomonę apie Lietuvos futbolą. Ypač po nacionalinės rinktinės rungtynių su Anglija. Kai vartininkas Giedrius Arlauskis spaudos konferencijoje supuolė Lietuvos sporto žurnalistus, o po rungtynių futbolininkai nusprendė nebendrauti su žiniasklaida. Aš nežinau, aš nepasakyčiau, kad kažkaip nusprendėm. Gal kiekvienas nuotaikas neturėjo, aš asmeniškai iš vis, nežinau, yra priklausoma kokie žurnalistai, vieni tik tave ir gaudo tos, kad prisišnekėt, kad vėl turėtų ką parašyti, aš manau ir taip. Žiniasklaida, manau, per paskutinius metus ne vieną gražią dalyką nėra parašęs ir aš asmeniškai savo nuomonės nenoriu sakyti ir nežinau, kas ten buvo su Arlauskiu ir nelabai kreipiu dėmesio, mūsų darbas yra žaisti futbolą ir būtų kažkoks karas, aš čia dabar nestovėčiau, nešnekėčiau su jumis. Tai aš nemanau, kad čia buvo kažkoks karas, čia, kaip sakau, aš nežinau, irgi mes ten jauniausiai rinktinė, mes ten nelabai žodžio turim.
Baltijos lygoje rungtyniaujantys Lietuvos tinklinio klubai šį savaitgalį rungtyniaus namuose. Lietuvos moterų ekipos Kauno Heksa ir Jonavos Achema susitiks tarpusavyje Kaune. Baltijos vyrų lygoje Vilniaus Flamingo Voliai namuose priims Latvijos komandas. Po 6 metų pertraukos į Baltijos lygą sugrįžę vilniečiai užima aukštą 4 vietą. Visi galvoja, kad jiem bus sunku, bet treneris tikrai nupirko 2 gerus žaidėjus. Ir jų startas yra tikrai labai puikus, jie laimėjo 2 varžybas ir pralošė 2-3 komandai, kuri pastoviai būna trejete. Tai startas puikus ir kitos komandos, kurios yra, sakykime, Šiaulių, Kelmės, Marijampolės, Raseinių, jos yra nesilpnesnės, manau, už Vilniaus komandą ir jos tikrai galėtų žaisti. Tai šiemet jie dar nesiryžo, bet kitais metais mes labai tikimės. Federacijos prezidentas tikisi, kad žaisdami Baltijos lygoje jauni šalies tinklininkai įgaus patirties, kuri padės Lietuvos rinktinėms. Kitais metais vyksiančiame Europos čempionato atrankos turnyre Lietuvos vyrų rinktinė žais Liuksemburge, o moterų rinktinių turnyras vyks Lietuvoje. Vyks gegužės 19-21 berods dienomis. Priešininkės tikrai bus Norvegija, Bosnija ir Hercegovina ir liktai Juodkalnyje. Tai yra pirmas turas, 2 komandos žengs toliau. Kaip seksis lietuviam, kol kas nežinau, bet dar vyksta, dar neaišku, nei kokiam mieste, nei bus sprendžiami klausimai, kalbėsime su arenomis. Lietuvos tinklinio vadovas sako, kad didelis dėmesys jau skiriamas ir salės tinkliniui, nes anksčiau dėl lėšų stygiaus didesnio dėmesio sulaukdavo paplūdimio tinklininkai. Baltijos šalis tinklinėje žengia skirtingų kelių. Estai, jie labai fokusuojasi į salės tinklinį, būtent į vyro ir visas finansavimas yra skiriamas tai rinktiniai. Latvijai jie daugiau rūpinasi vyrų paplūdimio tinkliniu, nes turi ten gerus rezultatus, gerus sportininkus. Mes pradėjome nuo paplūdimio tinklinio mergaičių jaunimo komandos, dabar turim ir vaikinus jaunus, kurie galvojam, kad yra perspektyvus. Tai yra, sakykime, skirtingi keliai, o toliau reikia vytis, tai yra pinigai, stovyklos, jaunimas, tai yra darbas, kur tu, sakykime, mes neturim tiek finansų, kad viską daryti vienu metu, tiesiog pasirinkom kelią, kuriuo pradėjome eiti ir dabar bandysime ir salės tinklinį turėti kažkada gerus rezultatus. Šį savaitgalį prasidės Lietuvos vyrų bei moterų tinklinio čempionatai. Lietuvos vandensvydžio centru tampa Elektrėnai. Savaitgalį čia vyks tradicinis turnyras Žalgirio taurį laimėti. Jame varžysis 4 stipriausi šalies klubai. Daugkartinis taurės laimėtojas Vilniaus Baltika Madėjaus, taip pat Kauno Bebras, Alytaus Dzūkijos Vandenis ir šeimininkų Elektrėnų sporto centro komanda. Prieš 2 savaitės Elektrėnuose jau vyko tarptautinis jaunų turnyras, o gruodžio pradžioje vyks tarptautinės suaugusiųjų varžybos. Anksčiau tarptautiniai vandensvydžio turnyrai dažnai vykdavo Vilniuje, tačiau dėl prastų sąlygų sostinėje vandensvydininkai priversti persikelti į atnaujintą Elektrėnų baseiną. Lietuvos krepšinio lygos rungtynės vyks nuo penktadienio iki pirmadienio. Vieninteliai lygoje be pralaimėjimų rungtyniaujantys lyderiai Kauno Žalgirio krepšininkai sieks pratęsti pergalių seriją iki 9. Antrą vietą užimantis Vilniaus Lietuvos rytas nuo lyderių atsilieka 1, trečioje vietoje esantis Prienų klubas 2 pergalėmis. Toliau rikiuojasi 5 pergalės turintis Juventusas ir 4 kartus laimėjęs Neptūnas. Net 4 komandos Lietkabelis, Pieno žvaigždės, Šiauliai ir Nevėžis turi po 2 pergalės. Outsiderių Dzūkijos krepšininkų sąskaitoje 1 pergalė per 7 rungtynes.